tad grįžtat urtę, gynybą, gynybą urtę. Pažiūrėkit, nuošalės. Ir nuošalės, su nuošalėm. Ateik čia. Gerai, gerai, gerai. Plačiau. Į vartus reikėjo godą. Ką tu veiki ten, Milana? Tu nuošaliai. Tu ne tenai, ten tu biglės vietoj, Milana. Mergaitės nuošalį nelįskit. Grįžtat! Tai kodėl donatų nepaimat? Gerai, Kamilė buvo. Gerai. Ramiai sutapdyk bėdą. Plačiai! Kodėl neimi, Milana? Paimk Donatą. Sako, tai grįžta į priekį, tai grįžta į priekį, Milana. Tai grįžta į priekį. O kam pasas, Biglė? Nemuš bet kur. Žalė, atsidenkit, atsidenkit, atsidenkit. Gerai. Tavo, Biglė, kietai ne. Pasą. Nuošalį. Milana, kodėl lendi į nuošalį? Supraskite dabar nuošalės. Gerai, Biglė. Varžybos čia. Tai ne varžybos, per varžybos ir mokinsis. Aš iš karto sakėm su duošalim. Plačiai, ką stovit vėl, jie? Tavo, Miglė. Šaunuoliai. Jo, jei. Mergaitės, plačiai, va, žiūrėkit jūs kur, žiūrėkit, iki šito, plačiai, žali, plačiai. Paulina, čia, šitoj pusėj tu, šitoj pusėj. Čia laisvas plotas, matas? Plačiai. Donatai, plėžo idėjas. Čia, plačiai, Donatai, mergaitės. Plačiai. Gerai, Kamilė, plačiau. Siaurai, mergaitės. O, gerai. O, pakita šon. Jau neblogai. Čia ir manęs? Grįžkit, žali. Grįžtam, žali, pasidėjom žaidėjus. Pasidėjinkit žaidėjus. Grįžta murtę godą! Gerai, Paulina. Urtį, kuo, kaip priedurį dimplė. Gerai, šaunuolė, Paulina. Viskas išėjo. Nereikėjo paleisti iš linijos. Gerai, šaunuolė, Paulina. Rankom įsimes. Paimkit, Miglę.
Gerai, žalysi metą. Jo. Į priekį atsidengėt, į priekį. Kas į priekį atsidengėt? Tik Miglė viena atsidengus. Atsidengėt. Miglė, eik, nuošalės. Netonės. Ramiai. Auto išsimeta, nėra nuošalės, Milanas. O, šaunuoliai. Vienas nulis, nuo vidurio pradedam. Vienas. Donatai, nemesk į galą, kam ten į galą meti? Pavojinga. Nuo vidurio. Į galą pavojinga, Donatai. Ką nemokė? Ai, nebuvo kur. Ne, matei tiesiog čia mes ką. Tu tiesiog nematai. Ne, aikštė reikia matyti, ne, jo, na. Gerai, pasais, pasais! Milana, pasais! Ai, milė. Gerai, gerai, Milana, gerai! Nu, visai neblogai. Varykis, gerai, pasą! Puikiai! Nėra nuotis. Aš žinau, galvoju, Milano kodos. Milana, Liuda, ką tu rodai? Duok Liudai pasą. Negailėk. Plius tu net nebuvai įėjus į tą zoną. Tai pamiršau. Pamiršau, blėma. Tu užsirašyk ir raštelį pažiūrėk. Ne, raštelį. O, jėzus. Šaunuolį, Miglė. 2-0. Tu man pasakyti tą žaidimą, kur tos Miglės. Aš net nesuprantu. Ką? Urte, tu gynyboj. Čia. O Jėzus. Kaip tavo nervai taip? Mano? Jo. Normaliai, ne? Gerai, labai. Gerai, Meda. Pasais, Liuda. Nesivainėk, Liuda. Gerai. Puikiai, Miglė. Iš vis puikiai. Nu, Miglė, pradėjai patikt. Nu, bet, blema, tikrai pradėjau. Nu, žiūrėk, ingi neduodėjau anksčiau pasų, taip, va? Ką? Gerai, Meda, šaunuolį. Tik tai plačiau, kiek galima, plačiau. Ne, klausyk, Meda, tu dainuok. Junkis į priekį, junkis. Žiūri. Danielė, nemuš bet kur. Gerai, Danielė, nemuš bet kur. Kas ten, Miglė, ne? Šaunuolį. Į vartus. Miglė, gynėsi gerai, paskui sustojai, nesustok. Iki gal. Kampas, žaliu. Kampas, mergaitės.